Sveiki draugai, seniai nesimatėme. Nauji metai, nauji skaitimai. Vienas gal pamąstymas, pastebėjimas. Praeitą kartą skaičiau sutą apie samsaros mastą gal. Kad kiek kaulų būtų, jeigu vienos būtybės kaulus sukrautum į vieną krūvą, visas kalnas. Ir pati, kai skaičiau tą sūtą, kai kalbėjau apie ją, galvojau, turbūt nelabai populiarus bus mokymas, toks niūrokas, ne, ten kažkokią palaimą, džiaugsmą ir taip toliau. Samsaros ilgis, dukkha. Mano didžiuliai nuostabai šitą video peržiūrėjo 3 daugiau žmonių negu paprastai. Kodėl? Man atrodo, kad tai tiesiog paliečia kažką. Kažką palietė tiesą. Nes galbūt tai nėra malonu girdėti, bet giliai širdyje, kai mes tai girdim, mes jaučiam, kad tai yra tiesa. Tai yra tiesa. Tai toks pastebėjimas. Tai čia buvo pirmoji sūta šių metų. O toliau tęsim. Šiandien sūta apie melą. Skaitom 25 sūta. Buda sakė, žmogui nusižengiančiam vienu veiksmu, vienuoliai sakau, nėra blogio, kuris nepadarytų. Kokiu vienu veiksmu? Sąmoninga melagystė. Sąmoninga melagystė. Trumpas pasakymas, bet mums labai svarbu suprasti, Mes kartais galim galvoti menkniekis. Ką čia? Pasakiau, tiesa, netiesa, menkniekis. Iš tiesų labai pavojingas įprotis gali susiformuoti. Kuom pavojingus? Jeigu mes leidžiam savo šnekėti netiesą, mes galim leisti savo bet ką padaryti. O po to, kai mūsų pirštų badys, mes sakysim, kad čia ne aš. Sugalvosim 100 scenarijų, kas čia gali įvykti. Ir mes, man atrodo, puikiai tai matom, jeigu ten pasižiūrėsim, kaip kalba, ką daro politikai. Labai kažkaip įprasta tampa kažkodėl, kažkuriuose sferose žmogiškų gyvenimų. Kalbėti tai, kas yra netiesa. Ir pažiūrėkit, ir kur tai veda. Buda davė tokį palyginimą. Šitą frazę dabar, šitą yra iš Itivutakos, taip bylota, Bet sūta, ilgesnė sūta, kur tai pasakyta, yra pamokymas Rahulai. Buda davė pamokymą savo sūnui, kai jis dar buvo mažas. Budos sūnus tapo vienuoliu, kai jam buvo 7 metai. Jis jau padarė vienuolį. Ir jis užaugo, būdamas vienuolis. Tai vaiką reikėjo mokyti, Ir, žinot, kaip vaikai esam, tai mes nesuprantam, kas gerai, kas negerai, mes bandom ribas. Ir aš prisimenu pati, būdama labai maža, būdama vaiku, aš prisimenu save meluojant. Ir aš prisimenu save meluojant, kai aš nežinau, kodėl aš meluoju. Pasakai netiesą ir galvoju, ir kam aš čia nėra jokios naudos ar dar kažką, bet kažkodėl vaikas pasako netiesą. Tai tam, kad savo sūnui paaiškinti, Buda davė visą pamokymą apie melą. Sakė, kad melas, su melu neįmanomas šventas gyvenimas. Mūsų dvasinis gyvenimas neįmanomas. Mes negalėsim daryti pažangą dvasiniam keliui, jeigu mes meluosime, nes melas yra netiesa, o dvasinis kelias tai yra kelias į tiesos pažinimą. Tad viskas turi būti harmonijai kelyje. Ir
Ir Buda davė tokį palyginimą, jis pasakė savo sūnui, įsivaizduok, štai būtų dramblys, karinis dramblys, eina į žygį, eina į mūšį ir ant jo sėdi jojikas, ant dramblio. Ir kai tas jojikas mato, kad tas dramblys leidžia į kovą vis savo kojas, straublį, viską, bet išskyrus kūną, patį kūną jis saugo. Tada tas jojikas žino, kad šitas dramblys dar neatsižadėjo savo gyvybės. Bet kai jis mato, kad dramblys naudoja kovai viską, absoliučiai visą, netgi savo visą kūną, tuomet jis žino, dabar tas dramblys atsižadėjo savo gyvybės. Lygiai taip pat tas, kuris meluoja, nėra blogio, kuris jis nepadarytų. Faktiškai gyvybės atsižadėjimas. Tai žiūrėkit. Iš visų priesakų pasauliečiams, tų 5 tik tai priesakų, yra vienas priesakas – susilaikyti nuo netiesos sakymo. Ir dažniausiai pasauliečiai sako, kad tai yra sunkiausias priesakas. Kad gyvenant pasaulietinį gyvenimą, kad čia visada sakyti tiesą, čia kaip čia neįmanoma, faktiškai neįmanoma. Bet atminkit, žmogus, kuris sąmoningai meluoja, tai gali nuvesti į tai, kad nebebus jokio susilaikymo, gėdos jausmo, baimės jausmo. Nes mes visada galim pameluoti, pasakyti, kad čia ne aš. Tai labai svarbu, jeigu mes norim tobulėti dvasiniam keliai, ypač jeigu mes nenorime nukristi žemesnius pasaulius, svarbu išlikti harmonijai su tiesa ir sakyti tiesą. Tai štai toks šiandien, nežinau, moralus pamokymas iš Budos, moralės darbingo gyvenimo. Tai to jums ir linkiu, tegul jūsų gyvenimas būna iš vien su tiesa. Gražios jums savaitės.